Labą dieną, gerbiami klausytojai ir žiūrovai. Mano vardas Mindaugas Statulevičius, nekilnojamo turto plėtros asociacijos direktorius. Malonu Jūs pasveikinti trečiojoje mūsų tinklalaidėje, trečiajame mūsų podcast'e. Pirmosios dvi temos, kaip žinote, buvo apie nekilnojamo turto alternatyvės investicijas ir būsto kainas, būsto kainų tendencijas mūsų miestuose. Šias laidas galite rasti mūsų interneto tinklapyje lntp.lt arba YouTube kanale lntp paskyroje. O šiandieną pakalbėsim aplamai apie būsto rinkos kryptį ir tendencijas ateityje. Šita tema tikrai karšta paskutiniu metu yra, daug apie tai kalbama, daug įvairių iniciatyvų siūloma ir iš valstybės, kiek paskatinti ar kiek riboti šios rinkos plėtrą. Tai šiandieną pabandysime šias temas aptarti ir savo tinklaldėse išlaikom formatą, kas stengiamės įtraukti ekspertus, kuriuos galbūt ne taip dažnai matote, ne kasdien matote televizorių ir portalų ekranuose, bet jie yra labai įdomus savo praktinėmis išvalgomis ir labai tikiu, kad šiandienos laida bus įdomi ir atrasite kažką naujo savo. Taigi noriu pristatyti šiandienos pašnekovus. Donatas Jurevičius, UAB Eriadas atstovas ir asociacijos valdybos narys. Labą dieną. Ir Ieva Šikšnytė Brazienė, InReal grupės pardavimų projektų vadovė. Sveiki. Tai trumpai įžangai, kokiamgi fone mes šiuo metu esame. Kaip tik šiomis dienomis buvo paviešinti pirmųjų trijų šiuo metų ketvirčių statistikos duomenis apie pirminės būsto rinkos aktyvumą. Matome, kad jinai yra rekordinė, aktyvumas yra rekordinis, rinka yra rekordiškai auganti, viršėjame 2016 metų skaičius, artėjame prieš turbūt 12-13 metų buvusių rinkos skaičių. Vilniuje būtų parduota daugiau negu 50% daugiau negu per tą patį laikotarpį praeitais metais. Kaune augimas siekė 88 netgi procentus, lyginant šiuos du laikotarpius. Klaipėda taip pat vejasi, atsigauna Klaipėdos nekilnojamo turto rinką. Tai pabandysime šiandien irgi tų priežasčių su pašnekovais paieškoti. Bet tuo pačiu girdime ir tam tikrus signalus, kad neliktais ta bendra ekonominė situacija, kuri neišvengiamai įtakoja ir mūsų nekilnojamo turto rinką, jinai lėtėja, vėsta pasauliniu mastu. Tai iš tiesų, ar reikia mums to baimintis, kas laukia mūsų artimoje ateityje, pabandysime su šiandienos pašnekovais aptarti. Tai pirmą klausimą gal tokį turėčiau labai nuo aktualių atsispiriančios šios savaitės naujienos, tai yra valdžios finansų ministerijos pasiūlymai nekilnojamo turto mokėtojų bazę išplėsti. 10 kartų mokėtojų turėtų padaugėti, ne? Tą apatinę kartelę, nuo kurios turėtų būti mokamas nekilnojamo turto mokestis, norima nuleisti nuo 220 tūkstančių eurų iki 100 tūkstančių eurų. Tai norėčiau pasiteirauti Jūsų, gal pradėkime nuo Ievos, kaip Jūsų nuomonė tai įtakotų ar įtakos, kas pirmiausia turėtų susirūpinti, ar miestų gyventojai, ar rajonų gyventojai. Kaip Jūs vertinate šią iniciatyvą valdžios? Tai iš tikrųjų, manau, kad šitas įstatymas yra labiau pasiūlymas įstatymo, yra labiau kosmetinis įstatymo pakeitimas, o ne reali nekilnojamo turto mokesčio sprendimas kaip toks. Ribos sumažinimas iki 100 tūkstančių, turint omenyje bendrą turto kainą Lietuvoje, tai reiškia, kad didžiąją dalį šio mokesčio mokės būtent Vilniaus miesto gyventojai. Be viso to, 100 tūkstančių eurų yra ta riba, kuri jau praktiškai siekia standartinių naujos statybos, ekonominės klasės būstą. Tai reiškia, kad labiausiai šitas mokestis pasieks turbūt jaunus specialistus, jaunas poras. Ir turint omenyje, kad jie perka ir su paskolom, ir dar ir šitoje vietoje neiškumas su mokestiniais dalykais, iš tikrųjų šitas mokestis gali paįtakoti paklausą. Be viso ko,
pati struktūra surinkimo metodika, ar ne, tai, kad šitos lėšos eina į valstybės biudžetą, o ne savivaldybių, tai yra ne taip jau ir sąžininga būtent tų mokėtojų atžvilgių, nes pasaulinė praktika tai, kad šitas mokestis turi būti skirtas infrastruktūriniams pokyčiams, infrastruktūriniams pagerinimams. Tai šiuo atveju tas... O dabar jis tampa socialinių mokesčių. Jis socialinių mokesčių. Bus surinkamas didmiesčiuose, Vilniuje, sakykime, pagrindai ir paskirstamas visos Lietuvos taip, gyventojams. Taip. Ir nebūtinai infrastruktūra. Ir nebūtinai. Donatai, kokia paties nuomonė? Tai mano nuomonė, aš pritariu šitą įžvalgai, kad šiek tiek įtakos turės. Turės galbūt tas, kuris apsisprendęs pirkti būstą ir tikrai alokavęs pakankamą lėšų dalį, tai tikrai ir padarys tą sprendimą ir įvykdys. Bet yra dalis pirkėjų, kurie perka būstą investicijai, tai reiškia nuomai. Tai jam atsiranda papildoma dedamoji, kuri atsisuka į kaštų pusę. Plius didelė dalis perkančių nuomai, tai tikrai turės, tai yra perkamas turtas, antras būstas, trečias būstas. Tai jie tikrai šitą mokestį turės susimokėti. Tai galbūt šitas pirkėjų segmentas šiek tiek gali sumenkti. Antras momentas, mokesčio mokėtojas, na, jeigu atsiranda mokestis, tai lyg ir mokėdamas jį turi jausti, už ką moki, kokią pridėtinę vertę iš to gauni. Tai kas buvo kalbama, kad pridėtinė vertė lyg ir turėtų būti iš atsiradusios infrastruktūros, jeigu miestas susirenka šitą mokestį, aptarnauja nekilnojamą turtą pagal savo pareigą įstatymę, tai rūpinasi gatvėmis, infrastruktūra, prieigomis, tai šitie pinigai bus nukreipti ne tam, tai mokestis tiesiog bus sumokamas, o jo nauda nu, neaiški. Tai šito aiškumo ir skaidrumo trūksta ir tikrai daugiau norėtųsi. Tai turbūt yra signalas, na, žmonėms, kad mokėti mokestį galbūt tai nėra taip skausminga. Na, aš paskaičiavau išvedęs tiesiog vidurkį, padalinęs tos hipotetinius 8 milijonus eurų, kurie planuojame surinkti iš 37 tūkstančių mokėtojų. Tai na, žmogų vidutiniškai tai išeitų vidutinė mokėtoja, aišku, ten progresyvumas tam tikras yra mokesčio, bet jeigu tai visiškai suvidurkinti, tai yra apie 18 eurų į mėnesį žmogui. Turbūt nėra labai didelė suma, bet kai tu supranti, ką tu gauni, kai tu matai, kad gerėja aplinka aplink tave, tai galbūt ir yra visiškai neskausminga ir logiška prisidėti prie to. Bet kai tu matai, kad tie pinigai nueis kažkur tiesiog valstybės sprendimu, tai matyt yra nelabai prasminga. Tiesa, gerbimi žiūrovai, dar nespėjo pristatyti vietos, iš kurios mes šiandieną sveikinamės, tai yra Vilniaus centre esanti naujausia bendradarbystės erdvė Vilniuje, Lietuvoje ir turbūt gal net ir Baltijos šalyse reikėtų patikrinti, tai UMA Go 9. Labai dėkojame jiems už suteiktą šią erdvę. Jeigu girdėsite tam tikrą triukšmą, tai žinokite, kad mes filmuojame pietų metu ir paprašysiu taip pat pašnekovų šiek tiek galbūt garsiau kalbėti, kad puikiai girdėtumėte. Ok, tai tada judėkime į priekį. Tai truputį išskleiskime tą mūsų būsto rinką šiuo metu. Koks yra paveikslas, kokios būsto klasės, galbūt pastebi tendenciją, kokios būsto klasės pastaruoju metu turi didesnį populiarumą ir kodėl? Kaip Vilnius, Kaunas, Klaipėda atrodo, kokie segmentai, kokie kainų galbūt segmentai yra aktyviausi ir kodėl? Trumpai. Tai naujų būstų struktūra jau daug metų išlieka labai panaši, dominuoja ekonominis ir pigus būstas. Kaune ir Klaipėdoje iš tikrųjų jaučiamas poreikis prabangaus turto. Tuo tarpu Vilnius per kelis metus šitą struktūrą šiek tiek kito. Pagal rinkos tyrimus akivaizdu, kad šiai dienai praktiškai du kartus yra padidėjusi prabangaus būsto pasiūla. Ir šiai dienai turbūt tikrai yra trūkumas gero, kokybiško, centrinė vietose ekonominės būsto segmentas. Jo pasirinkimas iš tikrųjų. Trūkumas. Kodėl, Donatai, yra trūkumas tokio pasirinkimo centrinių, kaip Ieva sako, centrinėse vietose, kokie čia apribojimai galbūt, kodėl vystytojai nepasiūlo pakankamai tokio kiekio, jeigu poreikis yra? Tai mano supratimu visų pirma, centrinėse vietose šiai dienai rinka yra tokia, kad jeigu tu statai arba vystai projektą centrinėje vietoje, tu tikrai gali gauti ir kainą geresnę pardavimo, ta prasme, ir matyti visi to siekia. Jo, to siekia. Antra, iš tikrųjų, centrinėse miesto vietose vystyti yra tikrai brangu. Statybos kaštai yra didžiuliai. Ir jo labiau, kad vietų, kuriuose laisvai galėtum planuoti, greitai spręsti klausimus, jų tikrai labai ribotai.
Tai centrinėse vietose išvystymų jų nebuvo daug, šiai dienai daugiau, nes matyt subrendo tam tikri sprendimai iš po krizės laiko atėję, kurie šiek tiek suakceleravo vystymo centre, bet šiai dienai, jeigu žiūrėti teritoriją, kurioje laisvai galima būtų vystyti, jų tikrai labai mažai. Tai šita vieta tikrai svarbi vystytojų yra. Plius, reiškia, darant arba vystant teritoriją prieigose, ir grįžtų prie to pačio ekonominių kvartalų, kaip Pilaitės, Lazdynėliai, ir kitos teritorijos lengviau planuojasi, geresnį statybos kokybės efektą gali pasiekti, reiškia, žaidimo aikštelės vaikų, takeliai, parkingas tas pats. Tu jį gali išspręsti taip, kaip reikalauja normatyvas, be jokių ypatingų kažkokių sprendinių brangių ir tai sąlygoja tada pakankamai ekonomišką kainą, kuri atitinka rinką. Jeigu, o kodėl žmonės nori kurtis arčiau miesto centro, kodėl jie ieško, pati mini, kad yra tik Kaune, Klaipėdai daugiau prabangaus būsto atsiradė, matyti dėl, kad žmonės jaučia tą trauką į miesto centrą, jaučia tą gyvenimo kokybę čionais, ar yra kažkokios kitos priežastys? Tai faktas, kad visų pirma, vykstantys socialiniai pokyčiai, ypatingai tai labai yra ženklų Vilniaus mieste, kur daug jaunų specialistų turintis praktikos užsienio šalyse ar negrįžta ir tas gyvenimo būdas kinta. Šitų tendencijų negali pasakyti priskirti Kaunui arba Klaipėdai, kur gyvenimo įpročiai yra šiek tiek kitokie. Tai šiuo atveju šiandien kalba apie tai, kad Klaipėdoje trūksta prabangaus turto yra susiję vėlgi su gyvenimo įpročiais užmiestyje, namuose, nuosavam turte ir tas turtas senamiesti centre tai trampa kaip prabangos prekė, kaip investicija, kaip antras turtas, nuomas ir panašiai. Dar be viso ko tenka pastebėti, kad faktas, kad didžiausia paklausa vis tiek, kaip ir kolega sako, rajonuose, kurie vystomi kompleksiškai didelių mastų, nes pirkėjų iš tikrųjų reikia tos infrastruktūros, jie vertina tai ir dėl to populiarumą šių rajonų neblėsta. Taip prieštaringai vertinama Pilaitė, jinai lygiai taip pat, jų pardavimai jau, auga. Jau neužsipildė jau, ne, kaip jūs vertinate, ar yra potencialas Pilaitėje. Pilaitės potencialas, jeigu žiūrėt komunikacinių principų, tai buvo planuotas iki 200 tūkstančių gyventojų. O šiuo metu tenais? Šiuo metu turbūt siekia gal 30, gal 20 kelis tūkstančius. Tai jos dydis dar turi 10 kart plėstis. Ar ta infrastruktūra esama, jinai galės patenkinti tą plėtrą, ar tai nėra vienas iš tų ribotų? Na, čia kaip pavyzdį paimėm Pilaitę, bet tarkim, tokių didesnių vystomų kvartalų vis laik būna iššūkis. Žmonės, kurie pirmieji bando nusipirti tenais butus arba perka, jie sako, tai čia aš dabar gyvensiu 5 ar 8 metus statybose, neturėsiu gero privažiavimo, kaip galima juos nuraminti? Pilaitė, aš manau, turi tikrai didžiulį potencialą ir infrastruktūros prasme. Tai vėlgi, Pilaitės prieigose statosi prekybos centrai arba prekybos centras su pramogų didžiuliam zonom maitinimu ir taip toliau. Miestas mieste toksai kaip ir formuojasi tam tikrą zoną, kad nereikėtų išvažiuoti iš šitos teritorijos, galėtume jėgai. Darželį, mokyklą ir taip toliau, infrastruktūros objektai socialiniai, kurie atsiranda teniso kortai, futbolo aikštės, tai visi šitie objektai duoda pridėtinę vertę tam rajonui. Vienas kažkoks galbūt argumentas, tai yra kamščiai, kurie sąlyginai formuojasi ir dėl to, kad nėra vidų infrastruktūros. Jeigu Pilaitė atsiranda infrastruktūra, kur nereikia vaiko vežti į centrą, nereikia iš mokyklos pasiimti iš centro, apsipirkti nereikia važiuoti į miesto centrą, tai tu gyveni tikrai geroje aplinkoje, su gamtos prieigo, mežerais, miškais ir turi gerą naują rajoną. Tai čia yra super. Čia reikia... Koks yra dabar pirkėjo... kuris ateina įsigyti būstą, tarkim, vidutiniam, ekonominiam galbūt segmente, finansavimosi šaltinis. Ne? Mes dabar girdime, kad lyg ir bankai čia prieš kelis metus, bent jau daug kalbėjom, kad istoriškai geriausios sąlygos, mažiausios maržos ir panašiai. Dabar jau matom, kad bemaž metus tos maržos kyla, dabar dar pasigirdė yra iš aplinkos politikų pasvarstymų, kad reikėtų apmokestinti bankų aktyvus. Bankai reaguoja, kad, sakykime, tai būtų grįžtamasis ryšys ne pirmiausiai jų paslaugoms ir maržoms, sakykime, kylančioms. Kaip jūs, kaip vystytojai, kaip analitikai, gal jie nuo pačios pradėti, kaip, ar tai būtų tam tikras, sakykime, stabdis, ar tai yra rizikos veiksnys, ar žmonės gal daugiau perkasi iš savų lėšų ir čia mažai paveiktų trumpoj laikotarpiu. Tai kalbant būtent apie ekonominį segmentą arba vidutinį segmentą, faktas, kad dominuoja būstų įsigijimas su banko lėšomis. Čia nėra ką kvestionuoti, ar ne?
Tik tiek, kad skirtumas nuo praeitos krizės iš tikrųjų galėčiau žvelgti tai, kad žmonės patys pirkėjai atsargiau vertina savo galimybes. Iš tikrųjų, nepaisant to, kad jie ima tas paskolas, dažniausiai jie gerai įsitikinę dėl savo pozicijos stovimas. Labai daug, ypač kalbu apie Vilnių. Taip. Taip, bet faktas, kad paskolų pabrangimas turėtų įtakos būsto įsigijimui ir galbūt tada būtent ekonomikam. Ir tada be abejo galbūt svarstytų alternatyvas nuomą, kolivingą ir panašiai. Donatai, kaip jūs jaučiat, ar žmonės, kurie ateina, nes jie įsivertina tiek savo galimybės finansuotis, apeina kelis projektus, ar jie mato riziką tame, kad negaus paskolas, ką tada daryti? Vat, kuom skiriasi pirkėjas šiandien ir prieš krizę, tai šiandien pirkėjas atėjęs pirktis, būna įsivertinę savo pajėgumą įsigyti, būna pasikonsultavęs arba net pabendravęs su banku, kokią paskolą gali gauti ir nėra tokių nepamatuotų, nepasvertų lūkesčių. Kaip anksčiau būdu ateina, susitarė arba beveik susitarė dėl įsigyjimo, tada išbėga į banką ieškot paskolos ir po mėnesio grįžta, sako, negavau. Sorry, žiūrim kažką kitą. Tai šiandien tokių pirkėjų labai mažai, sakyčiau vienetai. Tai reiškia, pirkėjas labiau edukuotas, labiau pamatavęs savo sprendimą ir labiau žinantis, ką daro. Antras momentas, tai paskolos, banko papildomas apmokestinamas, natūralu. Čia turėtų tikrai padidinti paskolos kaštus, tai yra pirkėjas imdamas paskolą, tikrai matyt susimokės už tą mokestį. Kaip bankai skirsis, čia kitas klausimas, čia jų jau verslo prerogatyva, bet mano supratimu, nei vienos sąnaudos nėra paimamos savo, jos visada yra įdedamos į savikainą ir prie jo dedama kažkaip pardavimo antkainis. Tai vienas momentas. Antras momentas, šiai dienai pirkėjam atsiranda alternatyvo apart įsigijimo, tai atsiranda ir nuomojamas būstas, nuomojamas patalpos arba mūsų vystomo projekto pavyzdys rodo, reiškia, mes Ozo kvartale vystom nuomojamo apartamentų šio laikiško bendrabučio bendrabūvio projektą. Tai tokio tipo projektai įgauna tam tikrą perspektyvą ir poreikį dėl dviejų esminių priežasčių. Viena, būsto įsigijimas yra iš tikrųjų sudėtinga, ilga ir brangi procedūra. Jeigu tu įsitikinęs, kad gyvent be jo negali, tai turbūt tu ją darai. Bet jeigu tu ryši savo darbo vietą prie gyvenamosios vietos, esi labiau mobilus, labiau siekiantis karjeros ir manai, kad galbūt teks ir nebūtinai Vilniui dirbti, gal kažkuriuose kitose Europos miestuose, tai tu savęs neapsisunkini. Tu tiesiog ieškai patogaus, kokybiško būsto tam savo periodui gyventi ir neapsisunkini. Kriterijus matuoji tada pagal patogumą, pagal darbo vietos pasiekiamumą, pagal sąnaudas ir tikrai tada tampa tau neaktualus nei galimi papildomi apmokestinimai, nei galimos palūkanų rizikos ateityje papildomai pabranks ar atpiks ir taip toliau. Labai gerai. Natūraliai perėjom prie šitos nuomos temos. Nelaukdami, tai man ir buvo vienas iš klausimų, kokios alternatyvos, sakykime, žmogui, kuris negalėtų įpirkti, negalėtų įsigyti, bet norėtų gyventi didmestyje, norėtų čia studijuoti, norėtų čia kurti šeimą, kurti pridėtinę vertę būtent tam miestui, o ne kitai šaliai. Tai vat labai gerai pradėjome nuo tos temos apie kitas gyvenimo formas, nes dabar alternatyva dažniausiai žmogui yra nuomos rinka, kuri neretai yra šešėlėje pas mus dėja. Mes kažkada ekspertiškai buvome įsivertinę, kad tai yra apie turbūt daugiau negu 3/4 rinkos yra neapskaitoma, be verslo liudimų, be sutarčių, be mokamų mokesčių metų pabaigoje. Tai iš tiesų tokie verslo sprendimai, įmonių sprendimai, kaip ilgalaikės nuomos projektai, matom, kad jie pirmiausia prasidėjo turbūt Kaune, pirmieji pavyzdžiai buvo, dabar ateina ir Vilnių. Kaip jie, tu pati matai šitą potencialą, sakykim, šitos rinkos, ar tai yra perspektyvus, kiek jinai galėtų augti? Tai čia vėlgi turbūt su pokyčiais ir virsmais socialinėje aplinkoje, socialiniais pokyčiais. Iš tikrųjų, šitas gyvenimo būdas, jisai tampa ne kažkokius bėdos ar vargo simbolis gyventi bendrabutį, ar ne, tai grubiai, bet tam tikras gyvenimo būdas. Ir iš tikrųjų, turint omenyje, kad visgi šita rinka aktyvi būtent tose jaunas specialistas yra pagrindinis, tai potencialo yra labai daug.
ir bus vis daugiau, nes darbo vietų kuriasi, darbuotojų daugėja, Vilniui girdim, na, kalbam apie Vilnių, Kaunas matyt irgi iš regiono traukia ir iš, ne tik iš Lietuvos regiono traukia, traukia darbuotojus, tai na, tas pats Vilnius auga skaičiuojama 5-7 tūkstančius kasmet ir būtent jaunimo, jaunų šeimų, kurios čia atvažiuoja dirbti sąskaitą. Gal datai dar gali truputį praskleisti uždangą ir truputį daugiau papasakoti apie šitą modelį, nes iš tiesų įdomu, nes jis vienas pirmųjų tokių, na, stambaus mastelio turbūt projektų bus Vilniaus mieste. Kada jis prasideda? Kada tikėtis, kada pirmieji jų klientai jūs galės kurtis pas jūs? Jo, šitą projektą mes brandinam pakankamai senai. Tai jo idėjos iš tikrųjų prasidėjo nuo ir tos pačios LNTPA kelionių užsienyje, New York'e ir Londone. Tai buvo subrandinta iš tų patričių, kurios matomos tuose miestuose, buvo subrandinta idėja pastatyti bendrabutį, vadinkim jį taip, lietuviškai turėtų skambėti bendrabutis, tarptautiniai kalboje visiems suprantamas co-livingas, tai yra pastatas su bendrabuvystės erdvėm. Tai mūsų projektas konkrečiai šiuo atveju turi tris tipus patalpų, reiškia, tris tipus apartamentų, tai yra jaunesniam specialistui, labiau patyrusiam ir labiau komfortiškai mėgstančiam gyventi, tai yra 17, 23 ir 36, 7 kvadratiniai metrai. Tai šitam komplekse, kas iš esmės turi būti užtikrinta, tai ir socialinis aktyvumas, tai atvažiavusiam į miestą gyventi žmogui, visų pirma, norisi bendrauti. Tai bendrauti jis turės galimybę, nes bus ir sporto klubas, ir bendrosios erdvės, ir darbo zona, kur gali susėdę su kolegom draugais aptarinėti įvairius klausimus, zona renginiam organizuoti. Tokiu būdu atvykęs į judrų miestą jis netampa vienišas, jis turi galimybę susipažinti, užmėgsti ryšius ir užmėgsti tam tikros draugystės santykius. Tai šitoje vietoje, manau, yra didelė pridėtinė vertė, kas iš esmės akcentuojama mūsų praktikoje matytuose sostinėse. Tai vienas momentas, antras momentas, šitą objektą mes planuojam atidaryti jau šiais metais. Tai pilnai įsveikti pradės nuo šių metų rugsėjo mėnesio. Šito objekto dydis yra 240 apartamentų, tai jis yra pakankamai nemažas. Tai jo paleidimas prasidės Liepos mėnesį ir mes rinkai iš tikrųjų šitą objektą pristatysim spalio 17 dieną. Tai Mindaugas gal ir nuorodą įdės ir pakviesim ateiti pasižiūrėti, kam tai yra įdomu. Nes grįžtant prie nuomos rinkos, tai šiai dienai jaučiasi ir poreikis iš tokių žmonių, kurie atvažiavę į svetimą miestą nori apsigyventi, bet jeigu jam reikia pirkti būstą, tai jam reikia minimum 3-4 mėnesių įsirinkti, apsispręsti, išsiaiškinti. Antra, įsigijęs būstą, jeigu jis jį nusiperka ne toj vietoj, kur dirba, tai jam atsiranda papildomi ir transporto kaštai ir visa kita. Tai turbūt tokie objektai, na, turi potencialą kurtis tose zonose, kur yra, na, netoli pešiomis, sakykime, ten vasarą dviračių paspirtuku ar kitom greitom bemotoriam priemonėm galima pasiekti darbo vietą, nes turbūt, ką ir pastebim, kad žmogui turbūt tampa svarbiau, tam jaunam žmogui, jaunam profesionalui svarbiau ne nuosavybės klausimas būsto, bet pasiekiamumo, lankstumo, greito pokyčio, jeigu reikia greit paėmimo atsisakiau, sakykime, to likvidumo tam tikro jo gyvenamosios aplinkos, jeigu taip galima kabutėsi tokią savoką sugalvoti. Ir tokie projektai tą iššūkį, sakykime, sprendžia. Ir dar taip pridėsiu, tai iš esmės jam tampa pigiau ir paprasčiau nuomuotis, nes tada nereikia automobilio, darbą pasiekia pėstute, nereikia rūpintis parkingu, nereikia rūpintis palūkanom. Tai iš esmės jam tampa netgi ekonomiškesnis sprendimas. Na, tampa būstas kaip paslauga, o būstas kaip paslauga jis savyje talpina daug tų privalumų. Gerai, tai nuoma yra vienas iš tų sprendimų, sakykime, kaip rinka reaguoja į tą, na, jeigu sakom, kad tas įperkamumas jis gali tapti, turėti tam tikrus apribojimus, kaip bankų finansavimas, kaip NT mokestis ir kiti ne, dalykai. Be abejo, didelis spaudimas turbūt yra iš kaštų statybos, ne, kodėl brangsta būstai, nors konkurencija yra gana nemaža, tai turbūt, na, tas, sakykime, kainų augimas įsidėjo iš to, kad tam pabrangiau pastatyti. Gal trumpai dar tos temos nepalėtėm, bet būtų įdomu, nežinau, gal Ieva trumpai nuo pačios ir ar tikrai taip yra? Tai akivaizdu, kad ta konkurencinė aplinka yra labai konkurencinga, intensyvi. Vystytojai verčiasi per galvas tam, kad įtikti klientui. Klientai tampa įnoringesni.
iš tikrųjų konkuruojama pridėtinėmis vertėmis. Būstai nebestatomi, net ir ekonominės klasės būstai, jie nebestatomi sausos dėžutės. Tiek yra terasos, yra uždari kiemai, yra garažai netgi ir formuojami. Ir visa tai iš tikrųjų brangina pačio turto savikainą. Tai šitoj vietoj išlošia pirkėjas ir atitinkamai ta dalis šiek tiek tenka kainos, aišku, lemia kainos augimas. Dabar jie domisi, kas tas A+, A++. Labai skirtingos nuomonės, labai skirtingi vertinimai. Panašu, kad klientas, jaunas klientas sutinka vertėti, bet čia apskritai tada kelti klausimą, kur ta nauda, ar tikrai tas didesnė kaina persveria su sutaupimą energijos. Tai čia toks irgi retorinis komfortas, klausimas. Sakykime, na, ten rekuperatoriai, atsinaujinti energiją ir panašiai, tai turbūt yra to vis tiek modernaus gyvenimo vieniš atributų, kurie žmonės skatina domėtis ir jeigu pajamos didesnės, tai gal galima šiek tiek prisidėti daugiau. Iš praktikos žmonės iš tikrųjų dabar atsakingai žiūri į būto pardavimą, į būsimą būto pardavimą. Ir iš tikrųjų tas energetinė klasė šiuo atveju ne dabartinį komfortą, bet iš esmės būsto likvidumą ateityje. Tai šiuo atveju, kadangi žmonės perka būstą kaip laikiną stotelę, ar ne, kažkokiam didesniam pasigerinimui, klasė tampa aktuali, nes suvokia esamą būsimą situaciją už 5 ar 10 metų. Taip, pagerins būsto likvidumą, reiškia, bus lengviau parduoti. Labai, labai gera mintis, būtent ką pati Eva pažymėjo, kad žmonės nebijo dažniau keisti būsto, ne, reiškia, tas būsto formų miksas mišrainė mieste, jinai gali būti didesnė, nes žmogus nebeperka, neįsicementuoja savęs ten su 30 metų į tą kvadratūrą, bet jisai gali lanksčiai keisti, lanksčiai migruoti. Kokie galbūt iš praktikos, kadangi jūs nemažai vystote ir Vilniuje, ir Klaipėdoje projektų, kokie galbūt dar kriterijai galėtų padidinti būsto prieinamumą, sakykime, na, būsto dydis, ne, infrastruktūros privalomieji reikalavimai, parkavimas, nežinau, želdynai ir panašiai. Ar dabartiniai tai greitai gyvenimo formai, tam būstui kaip paslaugai, pasirengė mūsų reglamentai? Ar jie nėra šiek tiek atsiliekami? Aš tik, jeigu galima, Mindaugai, dar norėčiau praeitų klausimų šiokį tokį komentarą pasakyti, nes mes dabar labai aktyviai sakom, būstas brangsta, ženkliai brangsta, bet mano matymu reikėtų perpjauti tą visą būsto tūrį ir pasižiūrėti, kas brangsta. Tai ekonominės klasės būsto brangimas iš esmės yra ženkliai lėtesnis negu statybos paslaugų brangimas. Jo, brangsta tai reiškia, kad daugiau mieste parduodama yra prabangesnės arba brangesnio būsto, centre arčiau centro, tokiu būdu parduodamo būsto vidurkio kaina didėja ženkliai. Tai čia yra brangimas, reiškia, pirkėjas labiau renkasi centre ir brangesnį, bet jeigu žiūrėt ekonominį būstą, tai jo brangimas iš esmės yra sąlygotas konkurencijos, ką ir sakėt. Tai daugiau pridėtinių verčių kuriant brangsta statybą, tai brangsta statybą ir iš savęs kaipo paslauga dėl darbo rinkos, dėl darbuotojų trūkumo. Aš vakar konferencijoje vienoj net nusistebėjau ir labai už savo galvoju išsifiksau. Savivaldybės skelbtas konkursas skvero įrengimui neįvyko, nes neatsirado norinčių dalyvauti rangos konkurse. Tai reiškia, rangovas šiai dienai yra šeimininkas. Jis diktuoja kainą, sąlygas ir tempą ir kokybę paslaugos iš esmės. Tai visi to dirbant yra iš esmės sunku ir kaina savikaina, jinai didėja. Tai klausimas ekonominio būsto brangimo, ar jis brangsta, tai atsakymas, kad šiandien jis yra nepakankamai pabrangęs, jis turi potencialą brangti vien iš tos savikainos pusės. O grįžtant prie būsto formų, tai be jokios abejonės, na, čia matyt analizuojant reikia ir galima būtų ir apie Vilnių, ir apie Klaipėdą pakalbėti atskirai, bet Klaipėdos atvejis yra labai įdomus tuo, kad Klaipėdo kaip miestas yra centrą išvalęs nuo gyventojų. Nu, jis sugebėjo tai padaryti, jo, tai dabar jų iššūkis iš esmės sugražinti gyventojus į centrą, tada iš paskos centro atsiradusių, iš paskos gyventojų atsiradusių centre grįžta verslas, smulkios paslaugos, jo taip atsigauna, nes didžioji dalis gyventojų gyvena miega rajone, gyvena rajone, moka mokesčius rajone, o naudojasi miesto infrastruktūra, miesto paslaugomis. Tai šis kampas iš esmės yra labai įdomus ir jisai skiriasi nuo Vilniaus atveju. Bet gal žmonės tiesiog neranda produkto mieste ir negali įsigyti, galbūt tik prestižinis segmentas yra, jie va, centre vystomas ir... Manau,
Bet Klaipėda šiai dienai, kiek girdžiu iš pačios Klaipėdos, jie yra supratę šitą problemą. Taip. Jo, ir jie tikrai deda pastangas arba bent jau savivaldybė. Jo savivaldybė, taip. Tai ir manau, kad greitų metų atsiras ne vienas objektas, kuris tą tą trūkumą užpildys arba pildys. Nes turbūt panašiai įvyko Kaune, galim prisiminti, ne? Ir Kaunas savo metu irgi buvo labai pabėgęs į pakraščius, sakėme, kad kažkurio metu irgi dabar kalbame apie Vilniaus ir Kauno rinką, kaip aktyviausiai ir mūsų duomenys, kurios laidos pradžioje sakiau, prieš turbūt 10 metų kalbėjom apie Vilnių ir Klaipėdą. Tai tiesiog Klaipėda matyt nesuvaldė tos plėtros į rajonus ir reikėtų, na, nežinau, pasimokyti arba pritaikyti kažkokius savo modelius, susigražinti gyventojus, kaip tai daro dabar Kaunas. Ar tai yra antras būstas, ar tai yra vaikam perkami būstai, nes na, universitetai steigiasi darbo vietos. Matyti kažkokių tai receptų būtų galima jiems irgi pasiūlyti. Dar vienas momentas, kurį norėjau paliesti ir jūsų nuomonės paklausti. Na, prieš kokius 12 metų, prieš ankstesnį rinkos pakilimą piką, matėme, kad labai daug atsirado vystymo rinkoje tokių, sakyt, oportunistinių žaidėjų, ne, kurie anksčiau niekada nedarė šito verslo, bet pamatė, kokios čia gražos, kaip rinka kyla, brangsta ten ne, turtas, galbūt kartais ir spekuliatyviai, ne mėnesiais, o dienomis beveik, nemetėsi šitą verslą. Ne, daug atsirado projektų, kurie tiesiog kai atėjo tam tikras rinkos sulėtėjimas ir vėliau sekusi krizė, tiesiog net neišvydo dienos šviesos. Žmonių buvo surinkti avansai, rezervacijos, bet projektai taip ir neįvyko ir tai metė nemažą šešėlį ant visos nekilnojamo turto vystytojų rinkos. Kaip jūs matot, kad jie nuo tavęs pradėti? Ar yra dabar tokių projektų, į ką žmonėms galbūt atkreipti dėmesį? Vat jau kalbėkime apie praktinius patarimus, į ką atkreipti dėmesį, kad nepakliūti ant tokių netikėtumų arba maksimaliai save apsaugoti? Tai istorija nepaneigsim, istorija kartojas. Iš tikrųjų, šiai dienai rinkoje yra labai daug mažų vystytojų, naujokų rinkoje. Tik tiek, kad pirkėjas, kaip ir buvau minėjusi, yra tikrai brandesnis, supratingesnis, išsilavinęs labiau. Dėl to atsargiau vertina tokius vystytojus, tokius pardavėjus. Iš tikrųjų, iš savo praktinės pusės labiausiai dėmesio kreipčiau be abejo į pardavėją, tai, bet visgi rangovas lygiai taip pat turi patikimas geras rangovas. Kodėl tai svarbu? Dėl to, kad garantijos pats rangovas konkursuojasi savo užsakovą, ar ne, ir šiuo atveju patikimas rangovas galėtų atskaluoti apie pačio projekto autoriaus, ar ne, savybės. Tai iš to vietoj atsarga, atsargumas ir turbūt pirkimas nelabai ankstyvose stadijose iš nežinomų vystytojų. Išsitikrinimas, taip. Aš tik norėčiau paminėti, kad šiaip šiai dienai mes jaučiam, kad pirkėjas jau renkasi būstą vėlyvesniai stadijoje. Labai retas atvejis, kad pirktų tik brėžiniuose ir nesant net statybos darbų pradžiai. Šiaip realiai pirkėjas ateina ir nori pažiūrėti būsimą savo turtą. Tai įeiti į patalpą, pasižiūrėti vaizdą pro langą, Neužtenka virtualios realybės. Na, tokie pasirinkimai iš brėžinių, jie būna tik išskirtinėse, tam tikrose pridėtinėse vertėse. A, tai labai likvidi arba deficitinė lokacija, arba B, tai yra labai patraukli kaina. Labai patraukli kaina, bet šiai dienai pradėjom kalbėti apie tai. Iš tikrųjų labai svarbu paminėti, kad šiai dienai yra dar vis dėlto pasiūloj tokių projektų, kur vystytojas mažas, dar net nenusipirkęs projekto, arba įsigijęs, bet negavęs jokių bendrasavininkų sutikimų, netitinka teritorijų planavimo dokumentų, bet jau renkasi avansus pardavimui, siūlydamas labai patrauklią kainą. Tai čia aš prilyginčiau loterijos bileto pirkimui, tik tais, na, jis brangokas. Nes šiai dienai iš tikrųjų, kas dar yra pasikeitę rinkoje, tai yra labai sugriežtėję visi dokumentų rengimo procesai, pailgėję ir neprofesionaliam rinkos dalyviui, tai yra daugeliu atveju neįveikiamos kliūtis. Tiesiog jis užtrunka metų metus ir tas pirkėjas, kuris pasirašė kažkokį ketinimą ir mokėjo avansą, gali likti tiesiog įkaitų situacijoje, nei pasibaigęs procesas, nei iš jo išeiti ir prarasti gerą galimybę iš tikrųjų įsitikyti gerą būstą. Tai reiškia ir palinkėjimas turbūt būtų, kad
kuo labiau domėtis, gilintis, konsultuotis turbūt su ekspertais, su nekilnojamo turto brokeriais, teisininkais, nepagailėti tų pirminių galbūt keliolikos eurų ar net ir kelių šimtų, bet tai gali sutaupyti tikrai ilgojo laikotarpį nemažą sumą. Gerai, tai einant link turbūt rezumavimo mūsų temos, tikrai nemažai ką aptarėm ir rinkos situaciją, ir alternatyvios gyvenimo formas mieste, ir patikimumą, ir kitus dalykus. Tai noriu pareklamuoti vieną renginį, kad jau kalbame, tai Nekilnojamo turto plėtros asociacija du kartų metus organizuoja atvirą, visą dieną vykstantį renginį būsto mugė, kurios metu galima ne tik ateiti ir apsižiūrėti daugumą objektų, kurie vystomi, na, šiuo metu renginys vyks Vilniuje, galbūt ateityje kelsimės ir į Kauną ir Klaipėdą, tai apie daugumą projektų Vilniuje galima sužinoti ir išgirsti ekspertus daug, galbūt dar ir plačiau, negu šiandien mes bandėme trumpai šias temas apžvelgti iš vienų lūpų. Tai yra ir išsirinkti būstą, ir pamatyti ir išgirsti ekspertų nuomonės, kaip rinktis, investuoti, valdyti ir likvidžiai parduoti savo nekilnojamąjį turtą. Taip pat galima, dar apie ką galbūt irgi mažai šnekėjom, kaip suprasti tą pagrindinį miesto planavimo dokumentą, bendrąjį planą, ne? Kodėl tai yra svarbu, kaip žinoti, kas atsiras kaiminystėje, kaip sužinoti, kokia bus infrastruktūra plėtojama, ką miestas žada jūsų aplinkoje. Tai jeigu apie tai norite išgirsti, tikrai kviečiu spalio 19 Vilniuje Radisson Blue viešbutyje sudalyvauti. Ir gal jau pačiai pabaigai, kiekvienam iš jūsų turiu po tokį galbūt ir praktinį klausimėlį, na, pasidalinkit paslaptimis arba savo įžvalgą kažkokią vieną kitą. Kokį kriterijų dabar taikytumėt, jeigu dabar pirktumėt būstą, na, savo gyvenimui arba savo investicijai, į ką labiausiai atkreiptumėte dėmesį, ką žmogui rekomenduotumėt? Tai galiu ir pradėti apie emociją. Šiaip iš tikrųjų esu susijusi būtent su gyvenamo turto vystymu. Taip. Kad čia yra mano sritis, pati neseniai įsigijau būtą, ar ne? Iš brėžinių ar? Nuėjus. Nuėjus. Ir tai galbūt buvo mano klaida. Tai ką aš iš tikrųjų patarti? Ta prasme, patarti yra sunku, nes būstas yra emocinis pirkinys ir labai daug dedamųjų yra tame sprendime. Bet iš esmės, turbūt patarčiau žiūrėti ir atkreipti dėmesį į patikimus vystytus, visų pirma, vardą gerai turinčius, ar net tvirtai stovinčius šiai dienai rinkoje. Nebijoti tada pirkti iš brėžinių, nes iš tikrųjų tada gali pasirinkti geriausias kryptis, geriausius užplanavimus, geriausius variantus, atitinkamai gauti galbūt gerą kainą, nes iš tikrųjų kaip taisyklė projekto eigoje tos kainos yra peržiūrimos ir statybų pabaigai artėjant prie pabaigos tos kainos dažniausiai būna aukštesnės, bet ir be abejo viską vertinti atsakingai, tai tiek turbūt mano. Ačiū. Na, visų pirma, aš tai pradedu nuo to, kad įsitikinti, ar aš pajėgus tą būstą įsigyti. Tai reikia pažiūrėti, ar aš turiu pinigų šitam pirkiniui. Antras momentas, iš tikrųjų, na, perkant daiktą, reikia įsitikinti, ar tas daiktas gali atsirasti. Tiesiog, na, vystytojas ar turi visus reikiamus leidimus tokio projekto vystymui ir jo patikimumas arba jo praktika. Tai įmonė, kuri dirba pirmus metus, tai yra vienas lygis. Įmonė, kuri dirba keliolika metų, tai yra kitas patikimumo lygis. Tai šitą momentą įsivertinti, ką ir kolegė minėjo. Na, pirkimas iš brėžinių yra labai svarbus sprendimas. Na, tu turi įsitikinti, kad tai, ką perki iš brėžinio, tu natūroj taip ir gausi. Tai čia nebijoti pasitelti profesionalų patarimus, brokeriai, tie patys interjero dizaineriai, kurie tikrai mato kitaip dažnu atveju, kaip tas daiktas atrodys. Na ir iš tikrųjų neskubėti su sprendimu. Emocija yra svarbu, emocija turi išlikti, bet šaltą protą reikia nepamesti. Tai ačiū labai. Dar aš papildysiu, kad besirengiant būsto mugiai, šiemet mes išleidome ir atsakingo pirkėjo būsto gidą. Tai tinklapyje www.būstomugė.lt prieš būsto mugę, jau likus turbūt dienai dviems, galėsite ir po renginio be abejo, galėsite rasti ir atsisiųsti atsakingo pirkėjo gidą, kurioje bemaž 11 ekspertų bus išdėstę savo trumpus praktinius patarimus renkantis būstą. Tai noriu padėkoti mūsų pašnekovams, noriu padėkoti šiai erdviai naujai Vilniaus mieste, kas dar nebuvote, kviečiu apsilankyti, primenu UMA Go9. Čia galite ir savo
ofisiuką įsikurti, jeigu poreikis yra. Noriu padėkoti Jums už dėmesį dar kartą ir iki sekančių susitikimų, iki pasimatymo spalio 19 bus tamugė. Iki. Su geriausiu. Su geriausiu.